Sveiki sulaukę šventųjų Velykų, sveiki sulaukę gailestingumo sekmadienio. Šiais metais turime jubiliejinį gailestingumo sekmadienį. 2000 metais šventasis Jonas Paulius II įvykdė Jėzaus norą. Ir visai bažnyčiai, visuotiniai bažnyčiai buvo paskelbtas gailestingumo sekmadienis. Dvidešimtasis sekmadienis. Ne toks, kokio norėtume. Ne tokio, kokio įsivaizdavome, bet vis tiek gailestingumo. Ir šiandien paradoksaliai galime išgirsti šios dienos Evangelijos ištraukos sakinį, kuris prasideda tos pirmosios dienos vakare. Durims, kur buvo susirinkę mokiniai dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė ramybė jums. Šiandien ne tik Lietuva. Nemaža pasaulio dalis iš tiesų uždarytomis durimis priema Jėzų. Jėzus telekomunikacijų dėka, interneto dėka ateina į kiekvienus namus ir taria ramybė jums. Dievui nėra ribų. Jis mato mūsų širdis ir ateina dovanoti savo gailestingumą, nes tai yra pagrindinė žinia. Dievas mūsų neapleidžia. Jisai yra su mumis ir nori, kad mes juo tikėtume, kad galėtų apdovanoti mūsų gyvenimo pilnatvę. Dievui įveikti duris yra ne problemos. Tačiau šiandien mes turėtume pagalvoti ne tik tai apie tas fizinės duris, namų duris, kurios yra uždarytos ir Jėzus ateina, bet apie mūsų širdies duris, kurios uždarytos dėl pykčių, dėl nesantaikų, dėl pavydo, dėl apkalbinėjimo, dėl nepasitikėjimų, įtarinėjimų, nepasitikėjimo savimi. Dievas per tokias duris ateina ir sako, ramybė jums, aš atnešu tau gyvenimo pilnatvę. Aš ateinu pasakyti tau, kad aš tave myliu ir kad noriu, jog tu būtum laimingas. Kad mano gailestingumas tave nuplautų. Kad mano meilė tave pripildytų. Aš tave kviečiu, sugrįž pas mane, nes esu apstus gailestingumu. Nes trokštu būti su tavimi. Ir trokštu, kad tavo gyvenimas būtų geriausias, o atėjus laiko pilnatvei, tu galėtum ateiti į mano ir tavo tėvo namus, kad tenai su visais šventaisiais per visą amžinybę galėtume garbinti ir šlovinti Dievą danguje. Būkite pasveikinti, būkite nuplauti ir pripildyti Dievo gailestingumo.